nugalėtą šeštadienį Delfi televizija pristato BetSafe LKL pirmenybių į pabaigą artėjantį trečiąjį reguliariojo sezono ratą. Ir šiandien Pasvalyje trečią kartą šiame sezone į kovą stoja turnyro lentelės kaimynės Martinas Gebenas. Atvirai ieško Arvido Šikšniaus Tomas Lekūnas, perimtas kamuolys. Laiko tarpa Jensi Geisas, kuriam tai jau ne pirmas kartas. Mažo. Net iš tolimosios Meksikos. Dovis Biškauskis trečią kartą. Suko piruetus Mumbulskis. Dar viena dvikova ir dar kartą jai veikia Jensi Geisas. Sekundės, o Lekūnui reikia mes, rytas priverstinai. Pataiko Džėjus rytas. Dar kartą praranda kamuolį aikštės viduryje Pasvaliečiai ir tai dar kartą nuleidžia po varžovų lentą. O va čia pirmas rezultatyvus uteniškių perdavimas. 12. Tokia yra kova dėl kamuolio. Čia Janikas Frankė. Zacharovui slysta kamuolys iš rankų. Reikia mes. Ta ir daro Gebenas, paskutinę atako sekundę. Jos kovoti kamuoliai. 16-14. Pasvalio naudai Dagoberto Penija. Kas darosi, kiek gali palikti laisvą uteniškį. Tomas Dimša. O čia O čia tai bent sprokstamo jėga. Dimša dabar ūgio ir svorio pranašumu. Petrukonio sakomasis blokas. Ir Frankės du taškai iš eilutės, Arvidas Šikšnius. Rungtynėse turi 4 taškų pranašumą aikštės šeimininkai, dabar ilgoji pertrauka. Dar 6 kamuolius. Iš toli pataiko Arvidas Šikšnius. Jo, reikėjo jam žaist vidurio polėjo pozicijoje. Vytautas Šulskis. Agresyviai nepataiko iš pokrepčio Arvidas Šikšnius pieno žvaigždės kontratakoje. Šulskis laisviausias iš kairio atakos krašto. Serdės. Čia jūs rytas. Lekūnas pataiko iš kairio. Žengės 3 kart. Dimša. Saldainiukas Martinui Gebenui. Čia jau aukštai krašką. Gebenas dar kartą drasko varžovų gynybą. Mečas. Gerai, Biškiauskis padvigubino Geisą. Ir čia Šulskis iš eilutės, nebespėja Gebenas, dabar jau 21 bandymo. Čia Dagoberto Penija, Martinas Gebenas, stačiomis 6. ar 7. Kartą, pieno žvaigždės, turi 2-ženklį pranašumą. Čia prašė pražangos Biškauskis, sako, skūdomas. Pieno žvaigždės polime, opa, Kenį persistengė, o priekį Jensi Geiso. 79-78 sveikinimai Pasvalio komandos ir galiam su gražia kovinga pergalė ir su sustiprinta padėtimi turnyro lentelėje. Dabar abi komandas jau skiria net 5 pergalės. Šeimininkus į pergalę vedė 17 taškų pelnės Dagoberto Penija su 15, Janikas Frankė 13, ir Jensi Geitsas ir Vytautas Šulskis 12, Džėjus Rytas 10. Tomas Lekūnas iš ties komandinio žaidimo pavyzdį pademonstravo pieno žvaigždės.